Akmuo, visiškai akmuo. Visiškas akmuo, ja. Kaip granitas. Ir va jisai trūkęs, jis tikrai nepadarytas. Ne. Pasirodo, drugelių būna ir permatomų. Vokietka pasidarė. Man išaiškino, kad vaikščioti negalima per pievą. Dabar vaikus pasigavo. Įeinam į rūmų teritoriją. O tai anksčiau jinai buvo atidaryta kažkaip? Ai, ne. Čia ir koncertai būdavo. Atsimenu koncertą. Jo, nusirengiau, jau iš šilto pasidarė. Aš net anksčiau nežinojau, kad čia priklauso švedų grafam kažkaip Mainau, Vokietijoje. Ir lapai, man atrodo, tokie kukuoti, jo. Ir lapai tokie kukuoti ir tai. Bet šis nevalgomas medis. Nežinau. Na gerai. Nevalgomas dėl to, kad jau jinai pavalgė, papietavo, tai nealkana. Tai nevalgoma. Čia buvo labai įdomus medžiai. Užeinam, žinau, vienas medis buvo suakmenėjęs. Man jis visada buvo labai įdomus. Taip. Čia ištisavo. Čia tokie jau konkretus. Ojoj. Tėvui meškerę parvežti. Pažiūrėk, kokis vienas tai iš vis. O, net neapimsi. Tėvui meškerę parvežti. Girdėk, bet paklausyk. Girdėk. Tik grot gali. O. Nu, tu muzikantė gali. Ar čia iš tikrųjų jis yra, ar čia feikas? Taip, suakmenėjęs medis. Visi raštai va matosi medžių, tiesiog va, kamienas ir... Akmuo, visiškai akmuo. Visiškas akmuo, ja. Kaip granitas. Ir va jisai trūkęs, jis tikrai nepadarytas. Ne. Net matyti kaip blizga. Va medžio raštas net, va žiūrėk. Matai kaip išpjauta ir širdis, va. Ne. Tikrai labai įdomu. O prašyta apie kas nors? Ne, nėra lentelė. Atrodo kaip užlakuotas, matosi ko gero, kad blizga. Ir va atitrūkė kaip akmuo. Taip, ir viduj matyt kažkas tai jau patauškėjo ir va ir ištrūkė ir lygiai tas pats jis visas tokis. Taip. Čilės eglė. Bado, atsargiai. Kietas. Taip, neprieisi čia tokį. O kiek šakų, kokia jinai galinga, kokia jinai tanki. Ir visas tas tokis sukasi, žiūrėk. Ir visa tokia apsisukus, tokia spiralė. Įdomiai. O šičia irgi va matyt spygliai. O čia tai jau apačioje apgramdyti spygliai, o viršui, kur žmonės nepasiekia. Vienu žodžiu, nuo šerno bėgdamas ar miškos tikrai neužlipsi iš tą medį. Aš manau, užliptai. Iš baimės? Jetus kokie. Tokie galingi medžiai. Čia matyti pagal žmonės, kad kamienas koks storas. Ir jie aukšti ganėtinai. Nu, rūmai tai įspūdingi. Švedijos vėliava plevėsuoja. Čia koks žiedas. Tai čia koks. Atrodo kaip dirbtina, bet ji nedirbtina. Dar va vienas žiedas. O, dar irgi koks. Sekas. Čia valgyt galima šitas vaisius. Tikrai. O čia kas yra? Margarita. Fortunella, Margarita. Herbas tas gražus toks. Kaip auksinis. Nudažytas. Nu ir visas pastatas nudažytas. Patys vokiečiai tai išeiginėm čia neatvažiuoja. Jie pasiima išeiginę prastomis dienomis ir pigiau.
2 ar 3 eurais. Bet žmonių, man atrodo, jų nebūna tiek daug. Dabar tai žmonių labai daug. Išėjom iš bažnyčios, nosį traukė nuo vaško, ten taip smirdė, ne? Oi, nu. Man tas vaško kvapas, tai kaip lavonų kvapas. Ne tai, kad lavonų, bet laidotuvėm tokius nemalonus. Bažnyčia tai graži, bet čia dar visokiausi augalai yra. Dabar yra gegužės 18 diena, tai rožės dar nežydi. Bet jau neužilgo. Nu, porą savaičių dar. Čia ko gero kaip datelės auga. Įdomi labai šaka. Tokia. Nu, tokia. Lianos, va, apsikarsti. Kažkokias. Net nežinau, po to, kai montuoju, pasižiūrau, ar žmonės liežuvių kokių nerodo. Nes kai filmuoju, matau, nusišypso, bet ką už nugaros, kai montuoju, tik pamatau, ką rodo. Daugiausia tai vaikai būna. Ar ranką pamojuoja, ar kokį liežuvį iškiša. Iki šių pirštukų ten gal koks svoriukas gyvena. Nukiš? Žiūrėk, kaip tai įsinešina. Na. Čia rožės dar susadyta, bet dar nepražydėjo rožės, dar ankstoka. Tai gegužės vidury, pabaigoj praktiškai, dar rožės ne. Dar ankstoka. Siaučia tėvas su sūnum. Kaip? Siaučia tėvas su sūnum. Nu, taip. Skau, rožėm dar kokio mėnesį trūksta. Ne, porą savaičių. Ne? Nes jau prie sienos, kur saulės daug, jau viskas žydi. Agava, amerikietiška. Mėgstamas, fotografuojasi čia žmonės. Per barzdą varbėjau, burnoj neturėjau, žinai, tokią pasaką. Nekomentuosiu. Atvedu kaktus pasaulį. Visokie. Rytietiški. Kalanchoja, bet tokie dideli. Su dygliais. Visokių rūšių. O čia laikrodis, ar ne, čia pasaulio kažkoks, nu, mėnesių laikrodis kažkoks. Tai įdomus tokis. Nešerti parašyta. Nes apačioj turi būti labai daug vėžliukų. Ir mes abudu žiūrom į tą apačią. O, driežą tik pamačiau. Ir pamatė tik tais driežą. Vėžliuko nėra, o tai ką šerti, jeigu vėžliukų nėra? Kaip ir visur yra žiūronai. Norint pažioplinėti, įmeti eurą 2. Gali pažioplinėti. Pažiūrėti ežerą, kas plaukia, kokie laivai, ar jachtos kokios. Čia palmės pasadytos ne vazonuose. Žiemą nenušala. Aišku, atrodo neypatingai gerai. Ko gero visgi per šalta. Vėjai nudraskė, matau, lapus. Bet atauginėja.
Čia viršuje užlipę, tai didelis parkas. Ne visai gėlynai, bet čia tokius parkas su senais dideliais medžiais. Tai jo. Čia gali eiti ir visą dieną man. Iš tikrųjų, kas pirmą kartą, tai kiekvienas užkampis įdomus. Pasivaikščiot, pasižiūrėti. Čia kiekvieną užkampį visur užeiti, tai jau išliausi. Jeigu ten pasidėti galima, tai suoliukai. Ant saulutės. Tugi visą dieną, jeigu geras oras, tu gali visą dieną sėdėti. Nu, tai. Iš tikrųjų. Medkirtys nuėjo. Jau malkas renka. Žmonės pievelėse guli. Kažkas Kiti atsineša, va skaito. paskaito. Nu, jo. Ilsisi. Aukštai dideli mamutmedžiai. O kur labai dideli, kur seni, tai jie yra aptverti, kad žmonės nedraskytų, nes iš tikrųjų žievė tokia minkštutėlė, kaip nuo vyno kamštis, tokias kamštinis. Ir žmonės įstampo. Tai tą žievę tiesiog nulupė. Tai jau šiais metais matau, yra aptverta. Kažkaip dar manyčiau, kad grįžėme. Vokietka pasidarė. Paaiškino vaikam, kad vaikščioti negalima. Man išaiškino, kad vaikščioti negalima per pievą. Dabar vaikus pasigavo. Vaikai susidomėjo ženkliuku, tai jinai paaiškina. Paaiškina, kad vaikščiosi dar ir baudą gausi. Vokietka. Žmonės atėję, atsigulė, ilsisi, kodėl ne. Čia yra smilkalų. Kedras. Berg Mamutbaum. Kalnų mamutmedis. Tokia kaip... Va šitas bus tai minkštas. Minkštas joje. Jo, oi, koks minkštas, va net žiūrėk linksta, va. Taip. Va. Nu, va, žiūrėk plaušai kokie. Jau kažkas lupė. Kažkas vinių prikalęs, nu tai čia gal ženkliuku. Bet, žiūrėk, po šito auga žolė. O po šitos spygliukais jau. Po mamutmedžių, žiūrėk, jokia žolė neaugam, tai. Nu jo. Kiek daug metų jam reikia, kad tokius išaugtų? Pažiūrėk, kiekvienas rinčiukas tai metų. Tai paskaičiuok kiek metų. Tai čia užtruksim labai ilgai. Tai aš tą pradėsiu skaičiuoti, tu šitą. Gerai. Į drugelių namus leidžiamės. Kas? Fuksijos. Nu, jos tokie gražų žiedai. Ką namuose irgi augina jos? Taip, tik tai pas mus mažos. Maži tokie krūmiukai, o čia tai tiesiog sūris ir šibos neįprinta. Čia kur saulė, tai rožinis žydinta. Oi, kokius. Ar kvepia? Ne. Stovim eiliai. Drugelių pasižiūrėti. Eilė didžiausia, bet vis tik stovim. Na tai, nedažnai čia mes iš tikrųjų atvažiuojam, pastovėsim eiliai. Čia praktiškai apėjom visą salą. Ir čia paskutinis taškas, drugelių namai. Visada taip padarom. Čia grotus, kad drugeliai neišskristų. Drugelių namai. Irgi drugelių maisto daug prikabinta. Jie sutūpė ir maitinasi. Kaip praktiškai bananai ir apelsinas ar mandarinas. Tokie dideliai jie tingi netgi skraidyti. Drugelių namai nėra labai didelės patalpos, taip kaip akvariume.
ne kaip sakau akvariume, o kaip šiltnamyje. Purškia rūkas tokias, kad būtų drėgmę palaikyti. Kaip galingi drugeliai skraido. Žiūrėk, kaip per delną būtų. Nes man kepurės nenumuša. Ką mes čia dar galim pamatyti? Vėžliukai plaukioja. Ten vandenį labai daug visokių rūšių vėžliukai. Įvairiausių šalių. Pasirodo, drugelių būna ir permatomų. Niekad nebūčiau pagalvojus. Jo, jis kaip skraido. Kokie kaip pešioti. Mažokė? Apie pešioti. Tai žmonės apie pešioja. Kaip nukirpta. Atrodo kaip nukirpta. Ir kaip plasmasinis atrodo. Bet jis ne plasmasinis. Ne. Negali būti plasmasinis. Bet tokie kaip nukirpti lapai. Va, paėmė kažkas su žirklėm ir atkirpo. Napkét valószínűleg létszes, ne zavarjuk meg. Megvagytok? Čia išėjimas per tokias grandinę, kad drugeliai neišskristų. Išėjo. Daug labai žmonių, šurmulys. Ir eilės neliko. Jau išeidinėjom, jau vakaras. Pavargom. Ir rožė žydi, kur saulė matai. Čia gal pirmosios rožės, o čia rožės. Čia rožės. Tai yra gal irgi ankstyvosios, tas vėliau. Gal turi teisę, po 2 savaičių čia ir žydės rožės. Žmonės linksmi, džiaugiasi. Ir atvažiavus. Emocijos tokios geros tada. Pavargsti čia visą dieną pavaikščiot. Čia išeinam iš Mainaus salos ir žiūrėjau. Agi žuvys. Ar matosi, tokių pagaliukų yra čia, va? Tai begalės žiūrėk. Ir čia žuvys vadinasi, ar čia karpiukai, ar čia lęšiai. Jie platesni. Išeidinėjam. Čia nukryžiuota. Aš jau neleidžia vaikščioti. Aš jau neleidžia.